Pomėgis keliauti gali nuvesti į labai netikėtas vietas. Kai miestų gatvės tampa neįdomios, atrandami kalnai ir užšalę kriokliai. Tam, kad ledo krioklių viršūnėje vasario 16-osios proga suboluotų Lietuvos trispalvė, būrys alpinistų pradeda ruoštis likus kelioms savaitėms prieš išvyką. Mes esam alpinistų klubas, Virvė Laisva, dažnai važiuojame į keliones, į Norvegiją, Vidurinę Aziją ir dažnai važiuojame laipioti ledo kriokliais. Vat, bet čia Lietuvoje ledo krioklių nėra ir mes turim didelę problemą pasiruošti tai kelioniai. Tai todėl vat, sugalvojom, kad galima lipti į medį ir imituoti tą lipimą. Kaip ir Norvegijoje, ledo krioklį, su ledo įranga, kapoti į medį. Aišku, mes medžius pasirenkam tik negyvus. Gamtos nežalojam. Miškingose vietovėse Vilniaus pakraštyje šalia Neries alpinistų klubo nariai renkasi po darbų ar savaitgaliais. Radę sausą negyvą medį, jie treniruočių vietos gali nekeisti net kelis mėnesius. Taip, tai lipsim ledu dabar, imituosim lipimo ledu lipdami į medį. Turiu čia paruoštus ledkirčius, jie bus rankų įrankiai ir taip pat turiu kates. Esu prisirišęs virve į aprišus, man saugo kolega, ir lipsiu aukštyn. Tai iš esmės ledo laipėjimas labai panašu į uolų laipėjimą, tik tai lipinę rankom, o ledkirčiais ir ne tiesiog kojom ar bateliais, o su katėm, kurių galvos yra aštrus smaigaliai, smingantis į ledą. Bet principas tas pats, lipi aukštyn. Sauga yra? Aišku. Lipant ledu, svarbi rankų ir kojų jėga, naudojami ledkirčiai, ledo plaktukai, ledsraigčiai, kita įranga. Gytis sako, kad kopimas labai priklauso nuo sąlygų. Nulipkai va, nuleidžia kulėkai. O lipti aukštyn, tai, na, žiūrint, koks medis arba koks ledas. Jeigu jisai bent kažkiek nuo žulmus, tai nesudėtinga. Bet jeigu ledas kietas ir stati sieną, tuomet reikalavo ir fizinių. Jeigu ir sudėtinga būna, trupinėja, skilinėja, ledas lūžinėja, tai reikia patį ledą pajaus, kaip jisai laiko ir veikia. Tai va. Ne tik kelionėse, bet ir treniruotėse labai svarbus komandos nariai bei pasitikėjimas vienas kitu. Labai svarbu alpinizme, kad ne vienas žmogus lipa, o kažkas saugo. Kad jeigu kažkas atsitiktų, visada pagalbėtų. Tai čia tokie yra specialūs įrenginiai, visą laiką mes esam susirišę virvėmis. Na ir jeigu įvyktų kritimas, jisai užsikerta, neleidžia iškviesti ir mes visą laiką turim surinkti virvę. Jeigu kas nors atsitinka, sutraukiam. Na, o treniruojantis, tai po to vat ir nuleidžiam. Kopiant į ledo krioklius reikia turėti ištvermės. Iššūkiu gali tapti ne tik pats krioklys, bet ir kelionė iki jo, kai reikia nusinešti įrangą. Virvę, ledkirčius, saugos priemonės, batų apkaustus. Išėję kopti apie 6 valandą ryto, alpinistai neretai į stovyklavietę grįžta tik temstant. Ledo laipimas yra tikrai fiziškai labai aktyvi veikla, tai dėl to tu turi būti fiziškai stiprus. Kuo būsi stipresnis, tuo tau bus lengviau lipant. Tai aš, kadangi esu pradedančioji, tai tikrai labai daug fiziškai ruošiuosi ir prieš kelionę tai praktiškai gyvenu sporto klube. Tai man labai padeda funkciniai pratimai, daugiausia dirbu su TRX diržais, tai man labai gerai, nes visą kūną stiprina, jėgos pratimai ir aišku, kapojami medį. Lietuvoje ledo alpinistų mažai, bet jų daugėja. Šita veikla jau kuo toliau, tuo labiau populiarėja. Ypač uolų laipėjimas gan populiarus jau pasidarė, gal ledo laipėjimas mažiau populiarus. Bet vis tiek atsiranda tų entuziastų ir šitas reikalas biškį jau populiarėja. Alpinizmas ne tik tai, kaip jau kolegos pasakojo, važiuoti kalnus, ar ten lipti į uolas, lipti į ledus. Mes dar ir, na, kaip sportininkai alpinistai esam. Tai treniruojamės ir kiekvieną mėnesį dalyvaujam varžybose. Alpinizmas pasirengimo reikalaujanti veikla. Prieš pirmąją treniruotę duodamas sąrašas daiktų, kurių gali prireikti, o patyrusieji noriai dalyjasi žiniomis.